Sveiki visi, jūsų dėmesiu birželio 28-osios trumpusios žinios, šį kartą teminės. Šias trumpasias žinias skirsime nelegalios migracijos procesų tendencijų apžvalgai Europoje. Akivaizdu, kad šios temos svarba mums itin išaugo dėl pastarojo meto įvykių Lietuvos-Baltarusijos pasienyje, kuomet Minskas akivaizdžiai pildo savo grasinimus ir kryptingai siunčia migrantus srautus į Lietuvą. Vien per šį savaitgalį sulaikyta 80 nelegalų. Iš viso šiemet prie Baltarusijos sienos sulaikyta jau 555 neteisėti migrantai. Tai jau 7 kartus daugiau nei per visus 20-osius metus. Migrantų srautai kaip šantažo ar netgi hibridinio karo priemonė pastaruoju metu vis dažniau yra naudojami kaimyninių Europos Sąjungos valstybių. Žinomiausi pavyzdžiai. Dar 10-aisiais metais tuometinis Libijos lyderis Muamaras Kadafis pareiškė, kad Europa jo šaliai turi kasmet mokėti po 5 milijardus eurų, kad būtų užtikrinta nelegalių migrantų srautų kontrolė. Priešingu atveju jo teigimu, cituojame, Europa greitai taps juoda, kadangi milijonai afrikiečių veržiasi į ją patekti. Italija dar 9-aisiais pasirašė su Libija migrantų grąžinimo sutartį, pagal kurią nelegalai sugauti jūroje buvo iš karto vežami atgal į Libiją. Patys Libijos pareigūnai taip pat blokavo tranzitinį migrantų srautą. Ši itin efektyviai veikusi schema dėl suprantamų priežasčių žlugo po revoliucijos ir pilietinio karo pradžios Libijoje. Šiuo metu taip pat egzistuoja neformalūs susitarimai dėl migracijos srautų valdymo, tačiau dėl suirutės Libijoje jie faktiškai neveikia. Toliau. Migracijos kortą itin aktyviai naudoja Turkija. Šioje valstybėje yra susikaupę beveik 4 milijonai pabėgėlių iš Sirijos, o taip pat daug migrantų iš kitų valstybių, pavyzdžiui, Afganistano ir Pakistano.